Sveiki jūsų dėmesį į tiesioginę debatų ir diskusijų laidą oponentai. Ir šiandien tema yra apie tai, kad visi tą jaučiame, ar ne, visuomenės spaudimas auga ir klausimas, kiek dar užteks jėgų gyventi griežtame karantine. Taip, karantinas po truputį švelninimas, bet be abejo, lūkesčiai kaip visada yra didesni. Bet ar tie lūkesčiai nevirs dar didesnėmis problemomis, kurias turėjome praėjusių metų pabaigoje ir šių metų pradžioje, kaip visada, oponentuose skirtingos nuomonės. Živilė Gudlevičienė, premjerės patarėjas sveikatos klausimais. Sveiki, ponė Živilė. Labas vakaras. Taip pat studijoje Juozas Olikas, buvęs sveikatos apsaugos ministras, europarlamentaras, socialdemokratas. Sveiki, ponė Juozai. Sveiki. Taip pat su mumis nuotoliniu Vigilijus Jukna. Šioje laidos dalyje, po to oponentai ir pašnekovai keisi, šiuo metu pristatau jį kaip Darbo partijos frakcijos seniūną. Sveiki, ponė Vigilijau. Sveiki. Gerbiamas Juozai, iš tikrųjų, dar prieš porą dienų keli ministrai sakė, kad artimiausiu metu jokių švelninimų nenusimato, tačiau vyriausybė vakar trečiadienį sušvelnino. Jūs, pavyzdžiui, matėte dar erdvės, žinant kokią situaciją, žinant, kad virusas mutuoja, žinant, kad yra iš tikrųjų tie pavojai niekur nedingia. Jūsų akimi žiūrint, sekate situaciją, žinote statistiką, domitės, kaip buvęs ministras, kaip politikas, kaip pilietis, matėte dar erdvės švelninti šalia to, kas jau sušvelninta vakar vyriausybės sprendimu? Na tai aš manau, kad vėluoja, iš tikrųjų vėluoja sprendimai. Vėluoja jie nuo pat pradžios, aš prisimenu, beveik prieš metus laiko daugiau būtų čia mums susitikę. Ar reikia, ar ne, užsidėti kaukių, tada buvom be kaukių, dar ministras sakė, kad nereikia. O dabar, man atrodo, karantinas, kaip po toks, net ne karantinas, gali pasakyti, lockdownas. Ir sergantis žmogus, ir sveikas, jisai, jam yra daug kas uždrausta. Tai aš manau, kad mums reikėtų labai aiškiai pereiti prie tokios atviresnės kalbėjimo su visuomenė pusės. Mes turim žmonėm pasakyti, kur iš tikrųjų pavoja išlieka ir dar išauga. Jūs minėjote apie tas mutacijas, jos tikrai yra ir mes turim net ir paskiepyti ir persirgę būti su kauke, kai sueinam į tokius ratelius, kaip čia šiandien sėdim iš to stalo, bet yra daug galimybių žmonėm, kurie atviroja erdvėje mažesniuos miestelius, gali pabūti laisviau. Iš tikrųjų, man atrodo, kad tai yra toks vėluoja, nepasitikėjimas. Sakote, vėluoja. Nu, pavyzdžiui, konkretų atvejį galit pasakyti, kur jūsų manimo būtų galima laisviau atlaisvinti, nu, negu kad iki šiol atlaisvinti. Man atrodo, žymiai laisviau reikėjo net gal visai neuždaryti žiediniai savivaldybės. Ar iš tikrųjų žmonės negali pervažyti tą savivaldybę. Daug žmonių, kurie gyvena mano krašte, Vingiuotą, Vilkaviškio ar Kazlų Rūdos teritoriją, kur tu tiesiog negali nuvykti, tu turi daryti lankus, teršti gamtą ir panašių dalykų. Žmonės, jie ten nusipirkdavo vaistų ir sakydavo, kad veža ten artimiesiams, tai, ar ne, nu ta prasme apeidavo. Nepasitikėjimas, apgaulė, kiti dalykai, vieto to, kad mes su visuomenė susitartų. Nepasitikėjimas tam tikra prasme ir vėlavimas atiduoti teisių šeimos gydytojam, mūsų kolegom. Tikrai, man atrodo, ne ministro surašyto mailutėm pasakyti, kad tu šiandien skiepyk šitą. Žiūrėk, o žmogus serga vėžiu 25 mėnesius, jiems skiriam, jau jos skiepyti negali. Tai šeimos daktaras, kuris pažįsta tuos žmonės, turi ten 1500 vardais vadina, jis turėtų nuspręsti. Galbūt tas vyresnis turi kontraindikacijų ir galės dar palaukti. Pasilikite dar argumentų, va laida tik prasidėjo, ponė Živilė, galite iškart reaguoti. Juozas Olikas sako, vėluoja, žiedinės valdybės, šeimos gydytojai neįtraukti, pavyzdžiui, tai. Sureaguokit. Na, aš manau, kad ne tai, kad vėluoja, bet iš tiesų labai atsargiai žiūrima į tuos karantino atvėrimus ir galbūt kažkam atrodo, kad vėluoja, o manau, kad vyriausybė iš tiesų daro tos, kaip mes sakom, atsargius žingsnius, vėlgi matydama visą bendrą vaizdą. Vis dėlto ligoninės dar nebuvo, sakykim, taip išsivaliusios nuo šitų covidinių pacientų, tai jeigu atveriant anksčiau karantiną, kai, sakykim, dar nebuvo aišku, kiek tos naujosios mutacijos pas mus yra, ar jinai plinta, kokią gali jinai, sakykim, kokį poveikį padaryti, tai vėlgi, na, tokia rizika buvo, kad neužbaigus antrosios bangos, kils trečioji ir vėlgi, sakykim, ligoninės patirs tą tokį visišką. Kas yra gydytojas, jis tikrai negali nesuprasti tai, ką kalba Živilė Gudlevičienė apie ligoninės, ar ne? Aš prasme... prieš 40 metų pradėjau, nu, ne tokios pandemijos, bet labai masyvaus gripo, dar nebuvo
būdamas diplomo neturėdamas, bet kaip tuo metu internas, jau padėti ir mes tą darėm. Tai aš manau, kad ir kitas pasaulinė patirtis rodo, kad mums reikia tikrai žiūrėti ir kovoti. Aš nesakau, kad čia vieni vadinkim tuo lėtų sprendimo labai atsargiai, bet iš tikrųjų, ką mes matom visuomenėje, tai kartais tas daugiau sukelia nepasitikėjimo, daugiau galimybių apriboja gydytojus, kurie gali suteikti pagalbą, nes to prašo mūsų kolegos, pavažiuokite į kur nors į periferiją. Taigi jūs visi kolegos šią studiją skirus mane, aš nutraukiau Živilę, gerbės Juozai, aš gražinu jai teisę kalbėti, iš tikrųjų tai, ką dar Juozas papildė, tai ką jūs dar toliau norėjot kalbėti, prašau. Tai apie savivaldybės, jeigu žiedinės, na, tai iš tiesų... Tas jau pakeista, ne, tas jau gražinta. Taip, jau, sakykim, ir pakeista, ir bus gražinta, bet aš galbūt į praeitį noriu pasakyti, kad, na, iš tiesų tų problemų, jeigu reikia važiuoti į darbą iš miesto į rajoną ar iš rajono į miestą, nu, tai tikrai nebuvo, sakykim, tų tokių problemų. Ir čia tiesiog yra to gera noriškumo, irgi, sakykim, ir klausimas, ir supratingumo. Tai, o dabar kiti žingsniai, tai vėlgi iš tiesų, nu, galim sakyti, kad truputėlį ir visuomenė spaudžia, ir, sakykim, ir tie verslai spaudžia. Ir vėlgi, kaip sakau, tas balansas tikrai tarp karantino ir jo atvėrimo, ir vėlgi visų rizikų, na, turi būti apie toks... balansą dar kalbėsim, jo, įtraukim Vigilių Jukną, jis su mumis nuotoliniu, bus tik šitoj laidos daly, tai ponė Jukna, matėte, girdėjote, ką Juozas Olekas, kokių turi pasiūlymo argumentų, kaip atsako Živilė Gudlevičienė, kaip jūs matote situaciją, ar jums pakanka tai, kaip veikia vyriausybė, tai, kaip jinai ir kiek atlaisvina, ar gana? Na, iš tiesų, man nepakanka to. Labiausiai tai pasigėdau, jeigu sugrįžtant į pačią pradžią karantino, tai vis dėlto to 130 žingsnių infekcijos valdymo, kuris visą laiką buvo labai akcentuojamas prieš pradedant dirbti šitai vyriausybei. Na, panašu, kad virto tas 130 valdymo žingsnių, tai daugiau gal virto į draudimus 130 ar dar daugiau. Mano manimu, tai vis dėlto pagrindas yra, kad buvo neužtikrintas tinkamas testavimas, greitųjų testų panaudojimas, taip pat sekoskaita genomo nebuvo tinkamai vykdoma ir ji tik buvo pradėta vykdyti nacionaliniu mastu, berods nuo vasario 4 dienos ir užsibrėžta tikslas, kad bent 1% pasiekti teigiamų atvejų ištirti genomo sekoskaitą. Tai nors mes jau girdėjom, kad įvairios mutacijos ir pavojingos mutacijos jau ir kaiminėse šalyse atsirado gruodžio berods mėnesį, sausio mėnesį, o mes dar pasirodo, dar neturėjom net ir tinkamos įrangos. Toliau kalbant apie efektyvumą valdymo, tai žinoma, kaukių dėvėjimas, kuris pasirodo dabar, jau ir ekspertai sako, kad buvo perteklinis lauke, vaikštant su kaukiam, kai nėra arti net žmonių. Ta dabar jau ir ekspertai pripažįsta. Kitas dalykas, kalbant apie žmonių psichinę sveikatą, tai tikrai matome labai neraminančius duomenis, kiek yra prieinama viešoje erdvėje, tai yra padidėjęs ir smurtas artimojoje aplinkoje, ir to pačiu didėja, žinoma, žmonėms praradus darbus ar esant prastovose ir pajamos mažėjos, didėja ypač atskirtis, socialinė atskirtis, tą labai aiškiai matome. Toliau, gruodžio 16 dieną buvo paskelbtas karantinas, kuris labai aiškiai diskriminavo smulkų ir vidutinį verslą, paliekant galimybės dirbti stambiesiam prekybos centram, tačiau smulkusis ir vidutinis verslas visiškai nesnei tik tai buvo atvertas, kuris galėjo tikrai irgi dirbti puikiai. Taip, ponia Jukna, taip pat nebuvo užtikrintas tinkamas. Šiek tiek įsiterpiu, jūs irgi dar visko nesakykit, nes mes čia po to pamiršim, ką jūs išvardinot. Živilė, jūs prisimenat, ar ne? Tai dabar reikės jo priminti. Aš galiu priminti, taip, diskriminavimas verslo, psichinė sveikata, testavimas, kaukės, tai, kas nepasiteisino. Aš gal vis dėlto pradėsiu nuo sekoskaitos, kadangi tą girdėjau pirmą klausimą, ne, kad nebuvo ten įrangos ir jinai užtruko ir visa kita, bet iš tiesų susiorganizuoti, kai yra, na, sakykim, kelius sekvenavimo centrai tik tai Lietuvoje ir tą suorganizuoti, taip, užtruko, reikėjo laiko, plus, kaip žinom, ir reagentus reikia nusipirkti.
ir, na, sakykime, tą visą logistiką tokią sudėlioti. Kokie mėginiai turi būti atrinkti sekoskaitai, kaip juos transportuoti, kaip juos ištirti, kaip atsakymą pateikti. Tai, na, tikrai džiaugiamės, kad tas padaryta ir, na, aš tai sakyčiau, gan per trumpą laiką, jeigu pradėjom sausio mėnesio pradžioj, tai sakykime, vasario mėnesį jau šitas procesas pajudėjo. Dėl kaukių, tai tikrai pasakysiu, kad, na, iš tiesų ir mano pačios čia buvo iniciatyva būtent tą klausimą iškelti ir ekspertam perduoti šitą klausimą, kad tikrai peržiūrėkime šitą reikalavimą dėl kaukių naudojimo, tai čia jau galiu net ir nuopelnus prisijimti ir tai vyriausybei, sakykime, kad būtent mes panaikinom šitą prievolę dėvėti kaukės. Dabar taip, dėl, sakykime, smulkiųjų ir stambiųjų verslų, na, tai nebejotinai, vėlgi turbūt buvo ieškoma balanso ir logika, na, gali būti tokia, kad tiesiog taip, buvo, aišku, sakykime, būtinosios prekės pasakyta, kad turėtų būti veikti tos parduotuvės, kurios būtinasias prekes parduoda, bet tai logiškai mąstant, aišku, kad tu vieną kartą nuėjęs į vieną didelę parduotuvę, turbūt net ir rekomendacijos tokios buvo, turėkit sąrašą, ką jums reikia susipirkti ir vienoje parduotuvėje tu tikrai gali visą pirkinių krepšelį, sakykime, susirinkti, negu kad tu, na, keliautum, sakykime, per keletą mažų parduotuvėlių ir ten ieškotum, kur tavo prekės yra reikalingos. Kadangi Živilė Vigilių sukna atsijungs, aš jam dar noriu duoti galimybę replikai, bet labai trumpai, ponia Vigilijau, gerai, išgirdote argumentus, dar jeigu turite kažką kontr arba papildyti, tai labai trumpai, prašau. Labai trumpai, matyt, neteko gerbiamai patarėjai lankyti didžiosiose prekybos centruose ir nematyti, kaip būriuojasi žmonės to laikotarpiu, kur smulkios parduotuvėlės tikrai galėjo užtikrinti ir smulkusis verslas, žymiai saugesnės sąlygas. Ir antras dalykas, ką norėčiau paminėti ir atkreipti dėmesį ir dar paprašyti, kad vis dėlto policijos pareigūnus reikėtų įtraukti į prioritetinius skiepijant, kadangi jie tiesiogiai dirba su žmonėm. Vakar darbo partijos frakcija ir kreipėsi į sveikatos apsaugos ministrą, atkreipdama dėmesį tai, kad jie yra tarp prioritetinių grupių, tačiau jie yra pačiam gale. O jie turi atlikti pareigą, užtikrinti visuomenės saugumą, o jie patys yra neapsaugoti. Todėl būtų prašymas. Supratom, ponia Vigilijau, supratom. Juozas Olikas gali labai trumpai reaguoti į tai, ką kalbėjo kolega iš darbo partijos. Jūs daugmaž sutinkate su viskuo, kas pasakyta? Nu, tai visada pasiūlymų mes čia galim turėti, kad, taip, bet nėra vakcinų. Bet aš noriu galbūt prie esminio sugrįžti. Man atrodo, kad va, tas dėvėjimas, kaukių nedėvėjimas, leidimas, vis draudimai, jie išmušė žmonių pasitikėjimą valdžią. Ir mes dabar daug ką matom, kaip tie ribojimai yra neefektyvūs, minėjama, kad kažkas apeina, kažkas pasiima, kažką važiuoja. Ir tai nesudaro tokios galimybės pasitikėti žmonėms saugai. Lygiai taip pat, kaip ir galbūt ta pagalba, kuri ateina smulkiam verslui, jinai neadekvati, netitinka, žmonės negali, jie sudarė jiems, jie negali su to pragyventi. Kaip jums atrodo, tas pasitikėjimas valdžia, ne, o tai, ką dabar... Nuovargis turbūt veikia tikrai žmonės labiau ir, kaip jūs sakot, gal nepasitikėjimas, o nuovargis. Tai, kad tikrai, taip, nuo kovo mėnesio jau trunka visi tie, sakykime, ribojimai. Metai, ta prasme, ar ne? Taip, nuo kovo mėnesio praeitų metų. Taip, bus metai. Bet sakau, todėl ir stengiamės, na, iš tiesų atlaisvinti. Nuovargis, nepasitikėjimas valdžia. Ten, kur galima tą padaryti ir, na, sakykime, gražinti tą pasitikėjimą tada valdžia. Kad iš tiesų yra kai kurios priemonės, kurias lengvai galim panaikinti. Valdžia, ponė Juozai, nėra kažkaip susviravęs, bent jau sociologiniai tyrimai nerodo, kad pasitikėjimas valdžia būtų sumažėjęs, ar ne? Bent jau kol kas. Aš matau tam kasdieniam gyvenime, kaip žmonės netiki tą, kad tą, ką sako. Ribojimai ar draudimai netiki, netiki pareigūnais, ministrais. Netiki tais siūlomais sprendimais, tais apribojimais. Žmonės, kad laikytųsi apribojimų, jiem reikia su, jeigu mes kaip daktaras paaiškinam, kad tu ar kitą dietą, tai ar rankas nusiplauk, tai jeigu mumis tiki, tai tai padaro. Jeigu netiki, tai taip nedaro. Tai ir čia mes matom, kiek baudų, pasižiūrėkit, kiek baudų išrašyta policija. Taip rodo, kad netiki žmonės, kad tai yra profesionalus patarimai. Jie elgiasi kitaip, tai gauna baudas papildomą. Policininkų įtraukimo į prioritetą labai trumpai prieš reklamą.
Tai tik tai trumpai teisingai galim ir dar pasakyti, kad tai yra valstybės svarbias funkcijas atliekantis asmenys, sakykime, ar tai struktūros ir jie yra skiepimo prioritetuose. Dar galiu trumpai tada pasakyti, kad vėl ekspertų tarybai duota užduotis, sakykime, peržiūrėti dabar šitą skiepimo prioritetą ir ar galima kažką tai sakyti. Gerai, tęsime netrukus pokalbį, jau turėsime kitą pašnekovą nuotolinių. Dabar trumpa pertrauka, likite su Lietuvos ryto televizija. Tęsime oponentų laidą, šiandien aiškinamės, kaip ištverti tai, ką jau tveriam, kaip Živilė Gudlevičienė priminė, metus beveik su pertraukom, karantinas, lockdownas, turbūt reiktų taip sakyti, kur mes dabar šiuo metu esam, bet ir tuo pačiu neprisivirti košės, nes viskas labai trapu ir visa tai gali vėl grįžti ir smogti dar vieną, taip vadinamą, trečiąją bangą. Studijoje Živilė Gudlevičienė, premjerės patarėja sveikatos klausimais. Sveiki, Živilė. Taip pat gydytoja ir gydytojas Juozas Olekas, buvęs sveikatos ministras, europarlamentaras, sveiki. Socialdemokratas. Taip pat prie mūsų prisijungė, vis stengiamės ieškoti ir naujų veidų visuomeniniam politiniam gyvenime, tai tokį, manau, ir radom, tai Ieva Budraitė, Lietuvos žaliųjų partijos pirmininkė. Sveiki, Ieva. Sveiki. Būtų įdomu jūsų pastebėjimai, ar ne, mes čia ginčiamės, čia per daug, per mažai, žmonės pavargė, kantrybė trunka, čia žinot, kaip ta užtvanka, jeigu laiku neišardysi, tai prasiverš, kaip jums atrodo, ko reikėtų, kas dar nepadaryta, kas galėtų būti jūsų manimu padaryta švelninant karantiną? Na, mano nuomonė, visų pirma, reikėtų pabrėžti, kad karantinas jokių būdų negali būti savitikslis. Ir ko gero, jau esam tam etape, kad reikia suprasti, kad svarbu mokytis, kaip gyventi, ko gero, su nuolatine viruso grėsme, o neįsikibus laikytis kraštutinumų. Jo labiau, kaip taikliai neseniai pastebėjo vienas iš ekonomistų, Žygimantas Mauricas, ribinis karantino naudingumas kiekvieną dieną mažėja. Tai reiškia, kad pernelyg užsitęsusio griežto karantino naudingumas kiekvieną papildomą dieną, savaitę ir mėnesį didina jo kaštus ir mažina sukuriamą naudą. Tai mano nuomonė, šiuo metu žmonės matydami labai daug drįstu teikti nelogiškų sprendimų, piktnaudžiavimo atveju, besikeičiančių nuomonių, praranda pasitikėjimą apskritai visų taisyklių pagrįstumų ir nebeturi pakankamai motivacijos jo laikytis. Todėl manyčiau, kad reikalingas didesnis lankstumas ir operatyvumas taikant karantino priemonės, pavyzdžiui, judėjimo tarp savivaldybių, na, arba panaikinimas, arba bent jau sušvelninimas, atsižvelgiant į sergamumo rodiklius. Šiandien jau girdėjom ministrę Bilotaitę kalbant, kad pagaliau bus galbūt tam tikroms savivaldybėms atlaisvintas judėjimas tarp jų, tarp kaimininių savivaldybių, nors jau prieš gerą mėnesį Rietavo, Lazdijų, Šilalės ir kitų savivaldybių, kuriuose sergamumas tikrai buvo labai ženkliai mažesnis negu bendrai Lietuvos, reikalavo duoti daugiau pasitikėjimo, daugiau savarankiškumo, priimant sprendimus dėl judėjimo, pavyzdžiui. Taip pat jau laidoje buvo šiek tiek paliesta lankstumo nebuvimas, vertinant tam tikrų ūkio šakų arba prekybos šakų galimybės užtikrinti saugumą. Pavyzdžiui, maisto ir ne maisto prekių parduotuvės. Labai keista, kad didieji prekybos centrai gali teikti paslaugą, o analogiško dydžio ploto atžvilgių specializuotos parduotuvės ne. Tai tų priemonių ir apskritai kyla klausimas, kaip galima vertinti, kas yra būtinieji poreikiai arba nebūtinieji, kas yra būtinosios paslaugos, o kas ne, nes tai iš principo yra subjektyvus vertinimas ir jau dabar galima, manyčiau, kelti klausimus, ar negalėtų veikti lauko, na dabar šalta, aišku, šiomis dienomis, bet lauko kavinės ar negalėtų teikti paslaugą, kad ir vieno namų ūkio arba dviejų namų ūkių klientams, galbūt sporto klubai galėtų pradėti teikti paslaugas labai ribotam skaičiui žmonių su sąlyga, kad užtikrima, pavyzdžiui, vėdinimą, dezinfekciją
ir kitas saugos priemonės. Gerai, tai visa tai, kad... Ačiū, kol kas gana, laudai daug pasakėt, reikia reaguoti. Živilė, iš tikrųjų, gal pradėkim nuo galo. Sporto klubai, lauko kavinės ar ne, beje, sporto klubai skundžiasi, kad jų iš vis valdžia neklauso ir niekaip nereaguoja. Man teko kalbėti su jų asociacijos vadovu, bent jau jis taip kalbėjo, aš netikrinau, bet jis taip sakė. Prašau. Iš karto jo galiu reaguoti, iš tiesų lauko kavinės jau buvo ir vakar svarstomos, ir tai yra numatyta kitame etape. Kitame sakykime, tai kada? Kita savaitė, Veskui bus pateikta ir, sakykime, vėlgi svarstoma apie lauko kavinių, tai yra nutarimas. Tai kitą savaitę jau bus galimai atidarytos lauko kavinės. Jau buvo galvojama ir šį netgi savaitgalį, sakykime, atidaryti, tai iš tiesų tikiuosi, kad kitą savaitę bus jau ir lauko kavinės atidaromos. Ir sporto klubai taip, iš tiesų, vėlgi žiūrėkit, šiandien, kaip sakoma, šios savaitės sprendimas yra sporto užsiėmimai lauke, vėlgi tikrai tik todėl, kad tai yra saugesni ir negaliu nesakyti, kad negirdi niekas tų sporto klubų, tikrai gaunam ir pasiūlymų ir tų tokių užklausų, sakykim, kada pradės veikti sporto klubai, na ir tikrai tai irgi yra, kaip sakoma, traukiama į sąrašus ir svarstoma. Tai norėčiau, žinokit, dar sureplikuoti vis dėlto į tas judėjimus savivaldybės. Taip, tikrai ilgą laiką buvo svarstoma ir tikrai jau prieš keletą savaičių buvo... Apskritai, ne tik žiedinės, taip, ar ne? Taip, ne tik taip, žiedinės, bendrai panaikinti. Savivaldybės. Taip. Ir tikrai jau buvo praktiškai jau beveik paruoštas nutarimas, kad, sakykime, jas atverti, bet štai atsitiko taip, kad iš tiesų būtent tose žaliose savivaldybėse vėl šoktelėjo infekuotumo skaičius. Be to buvo duota ir užduotis padidinti testavimų skaičių, ko, dėl to kaip ir šoktelėjo? Ne dėl to. Testavimų skaičius kaip ir nelabai skaičių, padidėjo, tai natūralu, kad... o infekuotumo skaičius padidėjo ir procentiškai. Supratau, nes aš maniau, kad jūs padidino testavimo skaičių. Tai kas tikrai sustabdė truputėlį, sakykime, šitų sprendimų. Žiūrėkit, mes vat kalbam, ar galima, ar negalima. Vilniaus savivaldybė 600 tūkstančių, žiedinė dar 100 tūkstančių, 700 tūkstančių. Visa Suvalkijos apskritis yra tik tai nuo 270 gyventojų. Tai teritorija, tūkstančių, tai teritorija kokia. Tai nėra logikos, iš tikrųjų, tokių žmogus gali pavažiuoti, pervažiuoti į kitą vietą ir jis ten tikrai neatsidurs tokiam kamštui, kuriame... Tai, kad tenai, ką jūs dabar paminėjote, turėtų būti atskiri reikalavimai, atskiri švelninimai, lokalų švelninimai. Taip, mes turėtume pasižiūrėti tos skaičius ir žmonės ten gali judėti. Nes... Tai irgi yra kalba, žiūrė, taip? Irgi yra kalbama, bet kalbama, o kada bus daroma? Į lokalius. Kada bus daroma? Na, vėlgi, kaip aš sakau, negaliu tikrai pažadėti, bet kitą savaitę taip iš tiesų bus kalbama apie tuos perėjimus į lokalius, jau tada, sakykime, karantinus. Taip, dar trumpai jūs. Tai aš manau, kad per daug iš viršaus nedaroma. Ten nuspręsim, už juos nuspręsim. Tai padarykim taip, kad galėtų tas regionas apsispręsti. Savivaldybės tos ar savivaldybės. Jie daug daro bendrų projektų, be abejo. Nes mes, kaip sakom, tau ne, taip kaip su vaiku. Jeigu tu jiems sakai, kad negalima, žiūrėk, vis tiek kažką duos padaryti. Bet Živilė, jeigu sako, kad kitą savaitę vyriausybėje būtent... Jau metai, antra vyriausybė, kuri žadėjo, kad mes turim planą, mes ateisim aiškiai, skaidriai viską padarysim. Bet dabar vis sakom, kad dar kitą savaitę. Nu, taip, bet žmonių... taip jau yra visą laiką. Tas planas ir išėjimas iš karantino, jis neprisiriša prie datų, kaip sakoma. Kaip galima pasakyti, kad aiškiai labai padarysim tą ir tą, kai yra viskas labai, na, lankstu ir labilu. Kur mes sustringam? Žiūrėkite, ir kolegos ką sako. Tai parduotuviai, nes jį taip vadinasi, ar tokia galima, šitai negalima. Tai duokit apsispręsti ant toj vietų. Ar iš tikrųjų tikrai tai blogai, kad mažesnė parduotuvė, ji galėtų... Kodėl mums reikia iš Vilniaus tą pasakyti? Koncepcijos, ar ne? Tos saugumo koncepcijos. Trumpai labai. Jo, iš tiesų tik tai sureplikuoti vėlgi tą, kas yra tos būtinosios prekės. Nu, pripažinkim, kad valgyti tai yra būtina. O, na, vėlgi, kaip sakom, ar ten nusipirks daugiau ar mažiau varžtų, ar dar kažko, tai galbūt karantinas tas laikas, kai galima susitvarkyti, tai galbūt kažkas sakys, kad jam būtinoji, bet vis tiek žiūrint didesnę visuomenės dalį, na tai taip, maistas yra būtinoji prekė. Dar noriu grįžti prie Ievos Budraitės. Taip, Ieva, jums iki pertraukos dar kelios minutės, tai yra tiek laiko, kiek jums ir liko, bet šiek tiek mažiau, jūs galite reaguoti į tai, ką girdėjote studijoje.
Aš iš tikrųjų sutinku su gerbiamu Juozu Oleku, kad pasitikėjimo savivaldybėmis ir jų gebėjimu kontroliuoti situaciją viduje tikrai labai trūksta. Bet norėčiau atkreipti dėmesį, kadangi esu labai dėkinga, kad pakvietėt ir žaliuosius į šitą laidą pasisakyti. Norėčiau atkreipti dėmesį į tai, apie ką viešoje erdvėje mažai kalbama, apie tai, kad pandemija ir karantino režimas sukėlė neigiamus padarinius ne tik emociniai, psichologiniai sveikatai, fiziniai aktyvumui, bet ir pagilino lyčių nelygybę arba angliškai gender gap, lyčių atotrūkį. Ir tą signalizuoja pasaulio ekonomikos forumas, pateikdamas duomenis, kad moterys visame pasaulyje jau patyrė ir vis dar patyrė didesnį neigiamą karantino ar kitų su pandemija susijusių suvaržymų poveikį. Visų pirma, todėl, kad karantinas padidino neapmokamo darbo namuose naštą, tai vaikų priežiūros, pagyvenusių ar ligotų asmenų priežiūros, namų ruošos darbų krūvį, kurį visame beveik pasaulyje neproporcingai didelę dalimi prisima moterys. Na, o antra, dėl darbo rinkos ypatumų, nes yra apskaičiuota, kad 3 iš 4 labiausiai paveiktų sektorių yra darbo rinkoje dominuojami moterų. Tai maisto paslaugų ir apgyvendinimo paslaugų, mažmeninės ir didmeninės prekybos ir laisvalaikio tam tikrų paslaugų teikime didžiąją darbo jėgos dalį užima moterį. Lietuvoje, aišku, tokios statistikos šiuo metu neradau ir neturiu, bet bent vertinant pagal bendresnę statistiką, kiek giliai dar mūsų bendruomenė ir visuomenė įsigalėja tie stereotipiniai lyčių vaidmenys, tikrai nebejoju, kad statistika yra labai, labai panaši. Gerai, dėkui, Ieva, dėkui, mintį supratom, gali Živilė trumpai reaguoti, nes to į pertrauką. Na, aš gal galiu sureaguoti tik tai taip, kad iš tiesų vis daugiau matom tų jaunų šeimų, kur tikrai dalinasi ir beveik lygiaverčiai dalinasi tiek vyras, tiek moteris jau vaidmenimis. Bet statistikos neturim. Taip, tai čia vėlgi tik tai empiriniai pastebėjimai, tokie, sakykime, iš tiesų. Na, ir o kita vertus, tai iš tiesų daugelis ryčių irgi tikrai moteris užėmusios, sakykime, Lietuvoje, kaip ir medicina, švietimą, socialinės, ten, sakykime, tas irgi paslaugas. Kodėl? Na, iš tiesų, gal sakykime, dėl to atlyginimo skirtumo, kuris yra šiek tiek mažesnis ir todėl moteris tokina, sakykime, darbą galbūt irgi daugiau dirba. Tai negaliu pasakyti, kad jos yra tos, kurios liko namuose ir sėdi ir daro ir namų ruošos darbus. Ir, jo, aš suprantu, kad jie labiau rėmėsi pasaulinę patirtimą, ar ne, ponė Juozai, kaip Europos parlamente šitą temą tai, keliama? Taip, iš tikrųjų keliama, mes nekartą esam jau priminėję ir įvairias rezoliucijas, nes tas moterų apkrovimas, kuris tenka jai namų ruošų, man atrodo, kad neapmokamas moterų darbas yra 5 kart daugiau negu vyrų. Ta, ką daro vyras namuose, kažką patvarko, irgi kokių ruošos darbų, tai moterį žymiai daugiau. Tai šiuo atveju, kai mes jai užkrovim, nenuvesti į darželį, kur galbūt vyras ir moteris nuveda, arba nepalydėti iki mokyklos ar išleisti, bet būti vaikai prie namuose, tai taip yra šeimų, yra vyrų, kurie tą padaro, bet didžioji dalis iš tikrųjų tenka moterim. Ir mes tą turim pripažinti ir, tai ir po to. Kaip sakykime, noriu tai yra sureaguoti, bet tada noriu sureaguoti kitaip klausimu. Tai kodėl vyrai nepadeda moterims šitai? Čia man ir Juozo Oleko klausimą, ar ne? Nu, aš kaip ir nesikišu, neužimu pozicijos, bet Juozas Olekas gali trumpai atsakyti. Aš konstatuoju faktą, kad taip yra bendrai statistikoje, o tiek jie galiu asmeniškai, aš tiek prisidedu. Dar duokim Jevai Budraitį replikos teisę. 10 sekundžių, Jeva, prašau. Aš tiesiog norėčiau atkreipti dėmesį, kad visam pasaulyje yra sakoma, kad pandemija yra unikali proga padaryti tam tikrą perkrovą. Daugybėje sričių, įskaitant ir perėjimą prie žaliosios ekonomikos ir padarnios ekonomikos, tai tiesiog manyčiau, kad vertėtų pasinaudoti ir šitą susidariusią padėtim, prisidėti prie spartesnio ir tam tikrų socialinių problemų sutrendimų, įskaitant. Turi klausimą Živilė Gudlevičienė, leidžiu užduoti, bet labai trumpai, 30 sekundžių. Jo, bet mes iš tiesų ir laidos pradžioj kalbėjom, kad yra ir pliusų tam tikrų, tai yra technologijų sparta ir pažiūrėkit, dėl sumažėjusio transporto, dėl sumažėjusių skrydžių, ar tikrai galėtumėt pasakyti, kad nėra pliusų ir ekologijai, aplinkosaugai, yra. Ypač pirmosios
ypač pirmojo karantino metu, visos pasaulinės pandemijos metu tikrai buvo pastebėta sumažėjusi oro tarša, labai ženkliai, bet to pačiu ir auga kitose srityse vartojimas. Tai čia ir pliusai, ir minusai, bet be abejo proga unikali pagerinti tam tikrus dalykus yra. O kalbant apie technologijų šuolį, tai noriu tokį ir kritinį momentą pastebėti, kad teismo posėdžiai šiuo metu vyksta naudojantis Zoom programa, bet nemokama jos versija, kai reikia atsijungti kas 45 minutės. Tai tiesiog čia tas technologinis mumas. Daug dar bus progų. Jo, iš tikrųjų, ačiū už tam tikras temas, kurias jūs iškėlėte, kurias dabar aptarėm šioje laidos dalyje. Aš dėkingas Ievai Budraitai, mes su pašnekovai studijoje dar liekam. Trumpą pertrauką grįšime į laidą. Likite su Lietuvos ryto televizija. Tęsiame oponentų laidą, mėginame aiškintis, kiek mūsų visų, mūsise, visuose, reiškia, yra likę kantrybės laikytis lockdowno sąlygų ir taip pat galima kelti klausimą, kiek vyriausybė turi fantazijos saugiai švelninti karantiną. Kalbame su Živile Gudlevičiene, premjerės patarėjas sveikatos klausimas ir Juozu Oleku, socdemų buvusiu sveikatos ministru europarlamentaru. Živile, iš tikrųjų, taip, jeigu trumpai, ar nesvarstoma vyriausybėje naujų ligoninių statyti, nes jeigu būtų daugiau ligoninių, būtų galima daugiau ir tų pačių covidinių pacientų, galų gale virusai mutuoja, ateina kiti virusai, turim suvokti, kad tai kartosis ir galbūt dažniau negu iki šiol buvo, tarkim, naujų ligoninių statyba ir tokiu būdu atlaisvinimas, reiškia, arba neįvedimas tų griežtų karantino sąlygų, nes tiesiog pakaktų lovų, pakaktų, reiškia, priežiūros ir tokiu būdu galbūt žiūrinti priekį, aišku, spręsti tokių pandemijų klausimą. Tai tada paklausiu, ar jūs skaitėt vyriausybės programos priemonių įgyvendinimo planus? Dar ne. Nes iš tiesų tas jūsų klausimas nuskambėjo, kadangi tokia priemonė, iš tiesų tokių planų yra. Ir jinai kaip priemonė tai yra įvardinta, sakykime, grėsmių ir įvertinimo rizika ir, sakykime, ir sprendimo ir atsparumo grėsmėms rizika ir būtent tenai yra numatyti keli... Nes iki šiol buvo kalba uždarinėti ligoninės, ar ne, per daug regionai, rajonai, ar ne, vat aš dėl to ir paklausiu jūsų, tai aš suprantu, kad yra dabar apsisukta 180 laipsnių. Gal... Turbūt, kad vat, aš irgi nekartą esu kartojusi dar ir pavasarį, sakykim, kad šita pandemija tikrai parodė ir jinai išgrynino, galbūt netgi ir tas kryptis, kaip reikėtų toliau eiti. Tikrai pamatėm, kad labai gerai, kad neuždarytos ligoninės, kad galima buvo ir tos pacientus, sakykim, perskirstyti ir srautus nukreipti. Vadinasi, iš tiesų mes turim turėti rezervą, rezervą lovų, rezervinės tas pačias, sakykim, irgi ligoninės ir vat, vėlgi tas grėsmių, sakykime, priemonių numatymų grėsmėms valdyti plane, yra numatytos naujos ligoninės, kurios būtų kaip ir pagrindė skirtos, sakykime, bet irgi pandemijom, ar tai radiacinės saugos kažkokiam, tai irgi pavojų kilus skirtos, bet iš tiesų pastoviai galėtų būti performuotos, transformuotos, na, į, sakykime, tas veikiančias ligoninės. Logiška, ar jūs kritikuotume tokį planą? Kovotojas, kaip tams atsimeni, prieš ligoninių uždarymą. Nes mes nekartą buvom įspėję praeitą valdžią, kad nėra ko uždarinėti. Vienas dalykas tokios pandemijos, kuriam reikia labai daug naujų lovų kartais, kitas nedaugdėjo kokios stichinės nelaimės ar konfliktai, kur nestatyti palapinės ar ką, bet turėti renovuotas, sutvarkytas ligoninės, kurios dalis būtų naudojama šiandien civiliam ten gyvenantiems žmonėm, jų pagalba. Ir daugiau Živilė gydytojų, ar ne? Daugiau investicijų į naujų daktarų išauginimą ir apmokymą, ar ne? Tai viskas susiję. Taip, irgi tie planai iš tiesų yra, sakykime, ir poreikio analizė, ir, sakykime, ir kompetencijų tų pačių ugdymas. Viskas yra iš tiesų šitos vyriausybės planuose. Jeigu kalbėti apie dar artimiausią, reiškia, įvykį, tai yra Velykos, ar ne? Kaip jums atrodo, per Velykas mes galėsime judėti tarp savivaldybių, ar ne?
Na, kadangi jau kitą savaitę bus sprendžiamas klausimas. Ar vėl sugriežtins, kaip kad būdavo per šventes? Prognozuoti tikrai negaliu, nes vėlgi iš tiesų, ką ne vieną kartą kalbėjom, ir tas ir planai atvėrimo ir atlaisvinimo ir vėl, sakykim, griežtinimo tikrai labai priklauso nuo situacijų. Jeigu mes sugebėsim dabar, sakykim, net ir tas atlaisvinę savivaldybės vis tiek laikytis saugumo reikalavimo, ne, ir testavimo, jeigu apimtis didės, nes tikrai ir testų yra užsakyta ir greitųjų ir, sakykim, ir tie PGR testai vis tebėra, ir išlaikytumėm bent jau tą patį, kaip aš sakau, lygį, koks yra dabar, ir kad dar jisai mažėtų, tai, na, viskas tvarkoj, galėtumėm saugiai irgi nedidelėse, sakykime, erdvėse. Vaikai pas tėvus, tėvai pas vaikus. Galbūt ir daugiau tų burbulų galima būtų suformuoti, ne du burbulus. Pasakėte, taip. Ruoškitės nuotoliniam velykom, jeigu aš gerai cituoju jūs vakar už vakarą. Mano galbūt pasakymas buvo, kad keliuose burbuluose tikrai planuokime, kad velykos vis tiek bus keliuose burbuluose, taip. O ne keliolikoje. Žiūrėkite, aš taip siūlyčiau, jeigu galite žiūrėti, jūs perduot ar pati įsiklausyti, braukim brūkšnį, metinės karantino įvedimą. Tai galim pasakyti, kad žiūrėkit, praėjo metai laiko su karantinu, vienokio ir kitokio. Pasižiūrėkim į realią situaciją, duokim ir pasitikėkim tiem žmonėm, pasakykim skaičius. Dabar jūs kaip patarė pasakot vieną žinę, išeina koks nors tarybos, ne kitą, paskui išeina ministrai, mes tiek informacijos turime. Tai man atrodo, kad čia iš tikrųjų visi žmonės, tai tikis, tai vėl atgalain. Mums reikia pasakyti, metai praėjo, dabar ministrė pirmininkė, kuri žadėjo, kad jinai ves mus, tai tegul nuo to, atsiprašau, asilo galbūt gale karavano karantino sėdė, persėdant balto žirgo į priekį visų ir pasako, žiūrėkit, praėjo metai, mes tikim, kad išmokom, duodam patarimus, labai aiškiai, laikytis atstumų, laikytis higieninių dalykų, saugokite vieni kitus, aplankydami, kad ne, nepaplistų. Bet šitai būtų žymiai didesnė. Tai lemia, ponė Živilė, ar ne? Lemia turbūt kiti tai va, skaičiai. Iš tiesų tikrai yra kiti rodikliai, kurie tikrai labai metai noriu labiau tikėtis. Ne, labiau simbolis. Noriu tikėtis, kad tikrai tie rodikliai iki kovo pabaigos dar geresnė. Živilė, žiūrėk, dar kartą pertrauksiu, atsiprašau. Man atrodo, kad iš vis neteisingom savokom prisižiūrėjau. Mūdu buvo mokinti, kad yra sergantys ligoniai, yra užkrato nešiotojai. Dabar visi užkrato nešiotojai padaryti sergantys, tik besimptomiai, ir mes iš to išpūtė didelius skaičius. Tų dviejų skaičių, kuriuos buvo paminėta 100 000 gyventojų ir 2 savaičių sergančiųjų, man atrodo, kad mes tikrai nesulauksim kovo pabaigos. Mes turim drąsiau tą pažiūrėti. Dabar... Bet turbūt, taip žiūrė, gali trupai. Dabar, vat, žiūrėkit, mes jau ir nelaukiam. Šios savaitės atvėrimai rodo, kad mes jau nebelaukiam tų 200. Iš tiesų, kadangi situacija stabili, tai pastebėjom porą savaičių, situacija stabili, nepradėjo didėti netgi ir atsiradus tom mutacijom, sakykim, viruso, viskas tvarko, einam prie atidarymo. Kiek bet jūs visose raidytėse, visose spalvose su tie skaičiai surašyti? Ir ta ministras yra garsiai pasakęs, kad tik tada bus galima perkai, bus kiti skaičiai. Tai mes vieną matom, kas parašyta ir kas sakoma, ir kitą sakai, kas yra pabandoma padaryti. Noriu dar pasakyti, kad komunikuojant visą laiką buvo irgi kalbama, kad visą laiką bus peržiūrima. Kaip vėl grįšiu prie to paties, kad tai yra lankstu. Kiek žiūrėlė švelnėjimas susijęs su testavimo apimtimis? Tai yra, kuo daugiau mes testuojam, nepaisant to, kad galbūt ir tų susirgimų skaičius nemažėja, bet mes testuojam, kuo masiškiau, tuo masiškiau mes galim laisvinti, kaip jums atrodo? Aš manau, kad kuo dabar, kaip vėl sakykim, ko yra prašoma, kad grįžtant į darbus, vėlgi, sakykim, iš tiesų prasitestuotų žmonės. Tai ką mums duoda? Mums duoda situacijos žinojimą iš tiesų, kaip saugiai vėlgi ir tie žmonės gali grįžti į darbą ir, sakykim, toj aplinkoj dirbti. Na ir to ir norima sužinoti. Bet tai yra prašymai, ar ne? Tai nėra... Kol kas prievolės nėra. Nėra prievolė. Bet gali būti prievolė? Gali būti, kadangi, kaip ir jau kalbėjom prieš tai... Kaip bus pakankamai testų? Ir testų pakankamai, bet kaip ir savivaldybėm buvo, sakykim, duota
tas tokia, sakykime, vėlgi teisė, kad jie galėtų daugiau didinti testavimo apimtis, nepadidėjo jos. Prašėm, atsidarant kirpykloms ir, sakykime, šitiems smulkiesiems verslams, kad testuotųsi. Bet jie irgi nepasirinko. Bet galit, pavyzdžiui, kad ant kiekvienos kirpyklos, ant kiekvieno net restorano ar kavinės, ant durų būtų taip, kaip darbo laikas ir parašyta, testuoti ar netestuoti. Kada buvo testuoti darbo? Ir žmogus galėtų pasirinkti. Eiti į šitą įstaigą ar ne, pamatysit, kaip kita dieną atsiras testuoti. Ir finansuoti reikia, kad neužmesti ant darbdavo to. Tas nu, yra žadamos kompensacijos už testavimą. Jo, gerai, tai lauksime, germa Živilė, iš tikrųjų kitos savaitės sprendimų, bet taip, kad aišku, toliau saugiai galėtume išeidinėti iš lockdown'o. Aš dėkingas Juozui Olekui, europarlamentarui, buvusiam sveikatos ministrui socdemui ir Živiliai Gudlevičienė, premjerės patarėjai, sveikatos klausimas, daktarai, Juozas Olekas irgi daktaras. Tokį ir turėjom diskusiją, ačiū žiūrėjusiam netrukus per Lietuvos ryto televiziją žinios. Šią laidą galite matyti LRyto portale bei LRyto Facebook'o paskyroje. Iki kitų susitikimų.